Šis. Slapia tą kylą į viršų statyti užtvarą. Čia Rasys dabar lieka prieš Rasys. 5 sekundės. Stašys prieš Rasys iš vidutinio. 2 taškai Mindaugas. Ir vėl ieško tų įsikeitimų, ieško pranašumų. Vėl Stašys prieš Jakštą. Jakštas išėdamas dabar pašok. Ką išdarinėja Mindaugas? Arūnas Kaveckis gauna stogą. Išiginas ir Rasys. Alunderio užtvara. Stašys pataiko tritaškį. Kaminskis lieka prie jo, Mindaugas Stašys, daug driblingo, Stašys iki galo. Pražanga. Užfiksuota. Kamuolys net nelieka lanko, Stašys dabar meta iš tritaškio ir pataiko. Šį ketvirtį 9-6. Laimi Kretingo, čia dar vienas taiklus tritaškis. Čia Stašys. Zabita stato užtvarą jam. Danys iš toli. Pataiko Edgaras Danys. Kad taškai neturėjo būti įskaityti, o čia Brūžas vagia kamuolį ir Mindaugas Stašys. Du lengvi taškai iš po krepšio. Kretinga. Viena koja 7-bet nacionalinės krepšinio lygos pusfinalį.